Kas geriau, premjera ar įprastai paskelbtas video YouTube? Šiame video papasakosiu, ar mes likome patenkinti nauja funkcija. Daugelis jūsų jau tikriausiai matėte ir žinote apie naują YouTube funkciją, kuri vadinama premjera. Mums tikrai pavyko ją išbandyti keliose savo kanaluose ir testų rezultatai mus nustebino. Tiems, kas nežino, kas tai yra, tai trumpai pasakysiu, kad tai neseniai atsiradusi prieiga kūrėjų studijoje. Tikiuosi, daugelis autorių savo kanale matėte štai tokį skelbimą. Tai funkcija, kuri leidžia paskelbti naują vaizdo įrašą kanale kaip tiesioginę transliaciją. Deja, kol kas vyksta jos testavimas, ši funkcija prieinama ne visiems kanalams. Norint aktyvuoti premjerą, reikia įkelti naują video į kanalą ir nustatyti video pasirinkant numatytą. Tai yra numatyti laiką, kada bus rodomas video. Mano patarimas, įkėlus video, prieš paspaudžiant išsaugoti, viską sutvarkyti reikia iki galo. Na, turiu galvoje parašyti video aprašymą, pavadinimą, raktinius žodžius, nustatyti korteles bei pabaigos užsklandą ir įkelti miniatiūrą. Kada įsitikinsite, kad viskas yra padaryta tinkamai, tik tuomet pastumti svirtelę ir aktyvuoti premjerą. Nustačius premjeros funkciją, YouTube paskelbs vaizdo įrašą kaip įprasta video, tačiau tai atrodys kaip tiesioginė transliacija. Tai yra, jūs pamatysite, už kiek laiko pasirodys jūsų video premjera, bei kokią dieną ir kokią valandą. Taip pat žiūrovai galės jums palikti komentarus kaip tiesioginės transliacijos metu. Na, o kad komentaruose kažkas pajudėtų, tai jūs galite parašyti pirmą savo komentarą ir paraginti savo žiūrovus prisijungti prie diskusijos. Jūsų prenumeratoriai, kurie yra paspaudę varpelį, gaus du pranešimus. Pirmas pranešimas – prenumeratoriai jį gauna likus 30 minučių iki premjeros pradžios, o antras priminimas bus prieš pat premjeros pradžią. Vykstant premjerai, žiūrovai gali grįžti pažiūrėti video nuo pradžios, tačiau jie negalės prasukti jo į priekį. Po to, kada video yra peržiūrimas iki galo, jis yra tiesiog konvertuojamas į įprastą vaizdo įrašą, o šalia video esantis pokalbių langas uždaromas. Žiūrovai toliau galės rašyti komentarus jau po video, kaip yra įpratę, o vykusio pokalbio komentarus galės matyti paspaudę tokį klavišą rodyti įvykusio pokalbio peržiūrą. Teoriškai, tokia premjera turėtų pritraukti daugiau žiūrovų jūsų video, tačiau mūsų patirtis rodo, kad lietuviams tokia nauja kol kas nepadarė gero įspūdžio. Mūsų atveju žiūrovų nepadaugėjo, pats video nepateko prie žiūrimų, todėl organinės peržiūros buvo daug mažesnės nei skelbiant video įprastu būdu. Kitas dalykas, kad premjeros metu yra rodoma reklama tik prieš video. Jeigu jūsų vaizdo įrašą yra užstatyta viduryje reklama, nėra rodoma. Nesvarbu, ar jūsų video 10 minučių ar 1 valandos trukmės, siekiantiems uždirbti iš reklamos, mūsų galva premjera nėra tinkamas variantas, nes jūsų aktyviausi žiūrovai nematys reklamos ir tikimybė uždirbti bus daug mažesnė. Dar ką pastebėjome, kad video, kuriuose buvo pritaikyta premjera, kažkodėl sulaukė mažiau peržių nei prastai paskelbti video. Tai puikiai yra matome pas mus kanale pasižiūrėjus į paskutinius paskelbtus du video. Net sulaukėme komentaruose pastabų, kodėl pas mus mažai peržiūrų. Todėl kol kas, kol premjeros funkcija yra testuojama, mes nerekomenduojame naudotis juos skelbiant video. Žinoma, ir toliau mes stebėsime ir eksperimentuosime, kaip sekasi kitiems YouTuberiams. Bičiuliai, mums tikrai įdomi jūsų patirtis, išbandant būtent šią funkciją. Jeigu kam nors teko tai padaryti, parašykite komentarus po šio video. Gerai, su nekantramu lauksiu jūsų įžvalgų šią temą. O dabar pakalbėkime apie praėjusią savaitę paskelbtą mūsų konkursą. Kaip matau, mūsų video nesulaukė 500 peržiūrų ir 50 patinka. Čia mums truputį pasidarė neaišku, ar jūs buvote neaktyvus, ar mūsų dovana jums buvo per menka, kad konkursas nedavė norimo rezultatų. Visą savaitę stebėjome, kas vyksta ir nusprendėme padaryti kitaip. Kuriant praėjusią video, kilo tokia mintis pabūti kalėdų seneliu per kalėdes ir padovanoti jums dovaną. Dovaną išsirinksite jūs patys. Ne kartą jūs rašėte komentaruose, kad visiems YouTuberiams nori sukurti kokybiškus video, tačiau trūksta kokios tai įrangos. Taigi, skelbėme naują konkursą. Tie, kas nori prisijungti prie šios akcijos, kviečiame komentaruose parašyti, su kokiamis problemomis susidurite kuriant savo video. Ko trūksta labiausiai, kad galėtumėte kurti daug kokybiškų video? Kokios technikos jums trūksta? Parašykite komentaruose po šio video, kokios dovanos norėtumėte kalėdoms. Ko jums YouTube'inimu trūksta labiausiai? Mes ketiname padovanoti net 3 dovanas. Jeigu jums geram garsui reikia mikrofono, padovanosime jums mikrofoną. Jeigu filmavimui reikia stabilizatorius, bus stabilizatorius. Tiesiog prie savo komentaro įkelkite nuorodą, kad žinotume tiksliai, kokia technika jums yra reikalinga. Pagalvokite, ko labiausiai norėtumėte ir rašykite drąsiai. Gerai? O štai šio konkurso sąlygos.
tie, kas sutinka dalyvauti, turės sukurti video apie atradau.lt kanalą. Taip, taip, apie mus ir paskelbti savo kanale. Video, kuriame jūs kursite, turite papasakoti, kaip mus suradote, kodėl kas kartą žiūrite mūsų video, kokias temas norėtumėte matyti sekančiose mūsų video. Galite mus girti ir kritikuoti, mums tikrai įdomi jūsų nuomonė apie mus. Na, kaip jums tokia mūsų idėja dėl kalėdinės dovanos, a? Jei patiko šitas video, spausk like, dalink iš šio video savo Facebook'e arba kitose socialiniuose tinkluose. Parodykite savo draugams visas naujoves, nes dalindamiesi su draugais vertingą informaciją, jūs pritrauksite daugiau žiūrovų į savo kanalus. Taip pat pažiūrėkite sekantį mūsų video, nes mūsų video žiūrėti yra lengva. Nustatėme taip, kad YouTube video jums parinktų kiekvienam individualiai pagal jūsų domėjimąsi. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalą plus paspausti varpelį, nes ateityje laukia daug įdomių pasakojimų. Ačiū, kad žiūrite mus ir pasimatysime kitame video. Iki!